sveikiname su jumis iš Utenos daugiafunkcijos sporto centro BetSafe LKL pirmenybių rungtynėse. Panevėžio Lietkabelis svečiuojasi čia, Ežerų mieste, kur Utenos Uniclub Casino Juventus yra pasiruošę priimti varžovus ir užkurti jiems tikrą pirtį čia artipilnėje Utenos arenoje. Labai sudėtingą gražų metimą pataiko serbas. Tomas Lekūnas iš toli ir pataiko Tomas Lekūnas. Pozicinė ataka. Giedraitis surado Gagičių, puikus Džordžio Gagičiaus perdavimas. Per Berzinį ir atšoko atgal. Na, Giedraitis pro šalio, Relikas kartoja metimą. Gintautas Matulis, pagavimas, metimas ir vieno taško skirtumų. Paguldyti krepšin nesugeba. Galaitsakė perdavimas Maldūnų ir mėgstamas Gabrieliaus Maldūno metimas. Ir Beinas ir Gagičius jau surinko po 10 taškų. Šulskis laisvas iš toli taikliai. Nors iki net 7 naudingumo balų nerenko. O, Eiringtonas! Krepšininkai. Norelikas krėsdamas atiduoda kamuolį Matuliui į rankas. Matulis suranda Sederevičių iki galo 2 plus 1. Gabas Maldūnas ištėrė iš žaidėjų. Sangrūdo su kamuoliu savo rankose ir greita ataka Žydrūnas Urbonas. Puskabliai, netgi ne puskablis, sunku, pusiau puskablis. Ketvirtakablis. Ketvirtakablis. Rungtynių pusės starto penkite, Vasiliauskas nežaidė pirmoje rungtynių pusėje. Apskritai šiame sezone rungtynėjoje pakankamai epizodiškai aikštėje praleisdamas. Ir pelnė taškus. Patyręs Vilkas, Vytautas Šulskis. Klaidina jaunąjį oponentą Nikola Radičevičius, 2 iš 22. Kartais tada Adrianą Peiną su savimi, atmestas kablys Galaitzakiui, spėja išmesti kamuolį graikas ir kaip pirmose. Mesti Radičevičiui Lekūną, serbas neskuba. Galaitzakis klaidina Milerį, 3 taškai, pliūnė. Per trumpi Milerio metimą, jam krenta kamuolys. Pražanga ir 2 taškai, Patrikas Milleris. Užaistų ir išsigelbėta paskutiniais metimais, bet vis dar. Kauniečiai yra kauniečiai Lietuvos krepšinio lygoje, o Džordžio Gagičius čia žaidėjo. Taip. Palaidzakis ir čia rizikuoja. Oi, Gagičius rizikuoja, uteniškiai jau. Lekūnas neturėjo variantų įmesti kamuolį Peinui. Čia jau fejerverkai skvepėjo, tačiau skirtumas jau nebekeliantis abejonių likus 200 sekundžių. Adriano Peino dėjimas. Žemaitis niekur neskuba, jo reidas spaudos aikštelę ir Žemaitis pranašesni panevėžiečių žutiniškius po ilgosios pertraukos. Toks yra galutinis rezultatas. Šypsosi Džordžio Gagičius, vienas Lietkabelio herojų, pelnęs 24 taškus.